čia aikštelės šeimininkai Dzūkija priima svečius iš Uostamiesčio, iš Klaipėdos, tai Neptūno komanda. Dzūkijos susitikimas tada rungtynės čia Alytuje. Neptūnas laimėjo 20. O čia rizikuoja, labai rizikuoja Neptūnas ir šitą laisvę žiūrovų atvyko į šį mačą stebėti jo tribūnose, o Renaldas Eibutis sako, kad gal ir be reikalo. Šiaip tai Neptūnas ne tik, kad nesubirėjo, bet dar ir pademonstravo, kas yra komandinė dvasia ir kaip kartais galima atrodytų. Bieliauskas, na, čia į gynybą nepanašu. Nepataiko Laurynas Bieliauskas, bet prisitaikyti turėjo laiko į valias, jaučiasi laisvai. Dėl to varžovams tik sudėtingiau. O kai tie varžovai dar gynasi šitaip? Daugiau nei pusė ketvirčio Neptūno krepšys sausas. Seibutis. Ir dar vienas taiklus metimas. Seibutis, na kur gynyba? Aiktų sau, neatsimenu, kažkokia nesąmonė, o ne krepšinis. Iš tikrųjų, štai dabar įmestas kamuolys Povilui Čiukinui. Kaip galima buvo pramesti iš šios situacijos, aš neįsivaizduoju, bet kartais pats sau trukdė ir iš pokrepšio sunkiai sekėsi rinkti taškus, tai dabar Seibutis Šulskui. Šulskis įsirėžė, jau ne pirmą kartą įsirėžė į varžovų būrį, bet ginklų yra ir daugiau. Čiukino perdimas Kolisinui ir šio taškai abu taiklus Niko Stilijano baudų metimai. O! Reikalauja maksimumo iš savo auklėtinių toliau. Išsilaiko gražiai ore šaunuolis Paulius. Dabar dar ir kamuolį perima iš Brendono Filco. Štai kas galbūt gali įkvėpti kovą Alytiškius. Gediminas Navickas, 3 taškai. Perišas Petis Diginsui. Diginsas prie Šulskį. Sušinskas Čiukinui. Čiukinas per savaitę, na, per 7 dienas ir 2 kartus, taip gali būti. Klaipėdoje, Švyturio arenoje, Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtas. Ten mačas dėl, pirmiausia šeštadienį dėl vietos finale, o jau sekmadienį dėl trečios vietos ir dėl pirmos pozicijos. 63-81 Klaipėdos Neptūnas iškovojo įtikinamą pergalę. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.